Дозьо, майже груду пільс взав кепуря, а отав смуйка. Штай тойр пірабес. Дірби, дірби! Ну, сібодо, гана! Пасаулі з дідалі з паяшкосім гересне світелісь. Keliaujate? Netampyk už uodegos. Ieškome mes vietos, kur be darbo, be vargo, turi žmogau viską, ko širdis trokšta. Žinau aš tokią vietelę, bet po 3 metų reikės įminti myslę. Įmenat ir einat savo. Viso geriausio, iki pasimatymo. Ir rūpesčių jokių. Įdomu, ar jie atspės. Jis patintas kilimas krėsimas. Tai ir aš. Pragyvenote tuos metus be darbo ir vargo. Metas myslės minti. Iš ko padaryti šie daiktai? Įdovar atspės. Tečiau skrandam, filiai skriuva. Atimkim! Skrendam, teismas prasideda. Na, pasisekė. Oi, kaip? Kaip? Kaukas girdo kar. Nenaudėdė. Nepasisekė. Kai nenaudėdė? Nenaudėdė. Kai nenaudėdė? Nenaudėdė.
Гер. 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 Я и turiu pinigų, Gerk. Gerk. Nuveskit mane prie akmens, aš surasiu dingusį vandenį. Tiesa, vanda. Aš pralėgėjau. Kartą anksti džiaugėtės. Įmas juodosios kylės. Ei, kur jūs keliaujate, grįžkit vėplos. Būkit laimingi. Juodosios skylės. Kaip manai, gal tai durys į nerūpestingą gyvenimą? Be darbo, be rūpesčių. Matysim. Svarbiausia, nieko nebijot. Žmonės, mylėkite viens kitą.